Galiu palikti, tu man. Gerai, tiesiog. Nes žinai, iš irgi gali. Tai aš mažai ką suprantu. Listen, everyone. Festivalio atidarymas ir uždarymas. Listen to me well. What you are about to see could deeply change your perception of life. You still have time to live. Okay, you asked for it. Hello everyone. Welcome. So, today what you will see is several amazing performers, some of which maybe you already saw before, maybe that's why I came again. I don't know, we'll see. Without any further ado, I can introduce the first one. Si j'ai un conseil à vous donner, mesdemoiselles, ne soyez jamais vulgaire. I want to be a wild girl. Just wild girl on the way. In the sun, on the way. Always girl, always wild. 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 Ar pasiruošęs? Taigi, ar prisimeni savo pirmą drag pasirodymą? Papasakok apie jį plačiau. Tai prisimenu, pirmą kartą pasirodžiau be etikečių drag show Duokim Drago. Nors norėjau šiaip anksčiau šiek tiek pasirodyti, kai darėm pirmą be etikečių festivalį, bet tada darėm lip sync dvikovas ir dalyvavau vienoje lip sync dvikovai. Kažkaip pagalvojau, kitą metą reikia tikrai sudalyvauti. Jo, tai buvo prieš 2 metus, pačiam pirmam Kultūra Visų festivalį ir norėjau kažkaip pasibandyti save įsitraukti. Buvo prieš metus, buvo labai nedrąsu, bet labai patiko. Kai užlipau ant scenos, pradingo visos mintis, buvau kaip ir kažkokiam transe. 1 year ago, accidentally my friends sent me a link. I just wanted to come and watch your event, but then I decided to take part, so it was accidentally, but it was interesting. Yeah, so before I did like actual performing as an act, I did just like drag on stage as like, the producer, as the host of the event. So on the first time I actually performed, I think maybe it was even in an online format for Instagram Live, but that was 2020. Kas tave įkvepia kurti drag pasirodymus? Kas tave tuomet įkvepia ir dabar gali palyginti? Per pirmą pasirodymą aš pajaučiau, kad tiesiog labai vaibinu su kitų žmonių idėjomis. Ir tada kažkaip atsirado tas toks supratimas kažkoks, kad man visai patiktų. It was accidentally, I think. I just wanted to come to Kinky party, and they have a dress code, said that I have to wear something sexual or glamorous, and I decided to joke. I bought short skirt and just regular stockings. It was a joke about bisexuality, maybe. I decided that it would be better to be fun than just a regular man. Mane visai daug įkvėpė, man atrodo, menas, ypač kinas, muzika, performatyvus menas, surrealistinis, eksperimentinis kinas. Nes pavyzdžiui, dabar šitą pasirodymą, kurį darysiu, tai jį įkvėpė 2 Bertrand Mandiko filmai Les Garçons Sauvages, Laukiniai berniukai ir Prehistoric Cabaret. Ir iš jų aš ir naudoju muzikinius takelius. Man atrodo, kad mano toks pirmas jau sąmoningas mąstymas apie drag, jau kaip apie pasirodymus, kaip žodžiu apie tokį dalyką jau buvo iš RuPaul's Drag Race. Man atrodo, kaip ir daug kur. Jau prieš kelius metus žiūriu Drag Race, bet
Tai buvo tiesiog fainas laiko praleidimas ir buvo smagu žiūrėti. Bet dabar jau negaliu sakyti, kad tas šou konkrečiai mane įkvėpė, nes man turbūt trūksta gal tam jau dabar mainstreaminiai toj drag reprezentacijai, kitų kažkokių reprezentacijų. Kai pradėjau labiau gilintis į drag performerius ir drag pasaulį, pradėjau sekti labai daug drag karalių iš Ispanijos ir ten tikrai pamačiau kažkas, kas patiko, sukėlė tam tikrų jausmų. I did see my first drag kings in London, where I lived for 6 years, and then they saw that there's going to be a little drag king competition in Riga by a gay club. I thought I'm going to help them make the one-off event into a bigger spectacle. Like from the very beginning, when I saw the drag kings, I was just like mesmerized and knew like their like extreme strength and just like the entertainment and the fun and the hotness on stage. Iš pradžių buvo keista, nes nebuvau anksčiau mačius tokio dalyko, bet vėliau jautės, kad aš norėjau pabandyti ir norėjau žmonėm parodyti, kad tai yra vienas iš meno būdų ir kad tai yra smagu ir kad tai gali kažką papasakot. So I guess drag kings themselves just, well, yeah, inspired me. Apie ką tavo dabartinis drag pasirodymas? Ką nori juo papasakoti? Kokias emocijas sukelti? Tai mano dabartinis pasirodymas yra apie moteriškumą kaip apie tokią gaivališką energiją, kaip apie kažkokį kosmosą, kuris yra nepavaldus kažkokiem socialiniam konstruktam, patriarchijai ir tarsi jo negalima suvaržyti, net jeigu ir jį bando kažkaip įspausti, suspausti, suvaržyti. Šį kartą tai yra kaip savęs pažinimo kelionė, kartais kai prarandi pasitikėjimą savim, savo jėgom ir vėliau sugebi vėl atrasti tų jėgų ir užkilti ir kartais turi atsisakyti tam tikrų idėjų ar tam tikro saugumo, kurį anksčiau turėjai. Tik taip galėsi pirmin iškilt, tai maždaug apie tai. Aš noriu, kad tiesiog žmonėm būtų įspūdis what the fuck. Po visą pasirodymą bendrai noriu parodyti tokią veikėją, kuri yra, labai tokia primal. Jinai yra tiesiog visiškai laukinė. Aš noriu, kad jinai, kažkaip challengintų tą kažkokį tokį žmonių pranašumo kompleksą kažkokį. I do always want to spring in like some like light comedy inside, but also some more or less visible political critique, although like all drag's political, especially in our countries, in our regions, and yada yada. But I do like it also when it is like explicitly meant political, not just like vague, like, oh, love is love. It's just like we need more than that. So yeah, it's about, I guess, always like embracing that female masculinity on stage and being queer. Su kokiais sunkumais tau teko susidurti pradėjus užsiiminėti dragu? Ar vis dar su tuo susiduria? Susiduriu, drag šiaip visai yra gan brangus dalykas, tai pirmas toksai turbūt sunkumas, nes resursai yra limituoti, tai labai reikia DIY-inti ir žiūrėti, ką turi spintoj, arba ką gali rasti antro rankų parduotuvėse, pasiskolinti. Net jeigu ir pats suviesi, tai brangiai kainuoja ir laiko daug kainuoja ir iš tikrųjų daug pastangų. Bent jau man drag yra toks labai crafty dalykas. Daug aš stengiuosi pats padaryti, pats suprasti, kad pats prisiliesti prie to. Dar kodėl negalėjau prieš pusę metų pasirodyti, nors norėjau, nes kartais sveikata nelabai leidžia ir depresija ir labai sunku kartais kažką veikti, iš lovos pajudėti. Mano visi sunkumai yra dėl to, kad aš nemoku nieko daryti. Tai man visada reikia klausti patarimų, pagalbos, patarimų dėl to, ką perku, patarimų dėl to, kaip aš jos sudedu kartu, patarimų dėl to, kaip klijuot, kaip pjaut, tiesiog apie viską. Ir šiaip nesu labai toks žmogus, kuris labai daug užsiėmė kūrybą kažkaip, tai visą reikia daug pagalbos, kad viską sudaryti. Kitas toks, sunkumas, kartais irgi mąstau, kaip mano drag tie pasirodymai ir apskritai drag, kurį aš darau, kokią jis vietą turi apskritai bendrame drag kontekste, ar jis yra priimtinas ar nepriimtinas bendro tokio požiūrio. Just because it's a like LGBTQ community doesn't mean like sexism, patriarchy and misogyny isn't there. It is like so very much there. So like the same problems were there before, the same problems are there. Jau tame pačiame man dar atrodo drag vien dėl televizijos, dėl socialinių medijų jau irgi yra susiformavusi kažkokia hierarchija. The queer nightlife is very still cis-gay centric and drag queen centric. Those are like constant problems. Aš supratau, kad Baltijos šalyse, ypač Lietuvoje, nėra labai daug drag king ir nėra labai suprantama, kas tai yra. Ir man buvo labai gaila, kadangi aš pati negaliu būti Ispanijoje ir negaliu mėgautis to drag king kultūros. It's very hard for drag kings because
like if someone looks like around the world in like more like the old Western countries or like wherever else you're gonna see that yes, AFAB performers do not have the same chances and visibility or like pay as drag queens. And obviously it is also the same as in like our Baltic countries where we do not have like the Istanbul Convention even ratified. So like why the hell suddenly it's like, oh no, we don't have protection for women. Like it's not gonna be that, oh no, yeah, but in the queer world it's all fine for like women and non-binary and trans performers. They're so totally equal. It's not the case. Actually, I cannot dance. I'm still thinking about dance courses. I took some, but it was few lessons, so nothing serious I learned. But I think that I have to learn more and more to be better on stage. I can do computer, but I wouldn't say it's like my jam. But to do like music mixes, I always try like when there's a need to. The one music goes to another music, or like I want to cut like long lyric part of the song, and then I try to mush them back together. That's like always, it's noticeable. I hope that will be something that improves in the future, that there won't be that like, and I just pretend you didn't hear that, you love the music, it's fine and professional. So I really want to avoid that. Per šį laikotarpį, kas labiausiai pasikeitė tavo drag personai ir kaip tai pakeitė tavo pasirodymus? Jaučiu visai gal daugiau pasitikėjimo. Atsirado didesnis pasitikėjimas. I remember my first time I was scared that I could not make anything on that stage. I'm just stand and made nothing. Visai bijau, kad išeinu į sceną ir visai bus nejauku ir aš negalėsiu kažkaip laisviau judėti. Dabar bent aš turiu tokį pasitikėjimą savim, kurti daugiau dalykų, kažkaip daugiau atsiverti. Nes man rodos, kaip ir kitos meno formos, tai susiję, kur tu esi gyvenime. Nes tarkim, anksčiau čia buvo ne mano pasirinkta muzika, ne mano pasirinktas outfitas, o čia daugiau aš dalinuosi savo balsu. Tai labiau supratau save, labiau supratau, ko noriu siekti. Ir šitas pasirodymas jaučiasi gerokai daugiau asmeninis toks. Gal nesakyčiau, kad labai pasikeitė dalykai, bet labiau gal jie išsigrynino. Tai kai dariau pirmą savo pasirodymą prieš jau metus, tai man atrodo, kad daug mažiau supratau, ką aš noriu įgyvendinti. Well, it is also just like how much work I put into it. This is like at the beginning I also put work into it, but then like the skills level wasn't like that much. So like the time you just like grow it up, grow it more. Tiesiog tai buvo toks pirmas kartas, tu dar nežinai, su kuo tai valgoma ir apskritai. Bet dabar man atrodo daug labiau suprantu, koks yra mano drag, kas jį įkvepia, kas mane apskritai įkvepia. I have much better clothes and like slightly better makeup and all. I hope I have become like a bit more confident on stage. Although maybe because I have like seen even more drag now, then it's like even easier to like have that like little voice or like very big voice in your head talking. It's like, it's not good enough. So, but yeah, I think it's not only just like self-depreciation, but you are aware like that you are like with whom you're competing, that you are very much often representing like one person, like everyone. Like now here I came from Latvia to Vilnius and I kind of have to like not suck. Yeah, but at least if I suck with the performance, I'm sure you will be impressed by my outfit. So yeah, it's a constant evolvement and I know that there's still like ways to go. Gal per šį laikotarpį tu atradai savo signature detalę, kuri tau padeda išsiskirti? Gera muzika ir raudona spalva. Raudona, man atrodo, kad jinai kaip spalva yra tokia kažkokia labai stipri ir turinti daug energijos, tarsi ir kažkiek su moteriškumu siejasi. Man labai svarbu, kad man patiktų muzika, kad turėtų labai kažkokią konkrečią garsinę estetiką ir kad jinai labai sudrėtų su tuo, kas yra vizualiai. Man patinka drum and bass elektroninė muzika, kurią aš tiesiog asmeniškai klausau visada. Aš visai vaibinu su tais takeliais, kurie tokie dark, heavy, nasty sounding. Man labai nejauku kažkaip dalintis mano muzikiniu skoniu ir kažkaip dalintis tą muziką, kurią aš klausau. Tai čia toks man labai asmeniškai jaučiasi, kad kai aš dalinuosi su kitais apie tai, ką aš klausau. Kolega LaRouge sakė, kad kai aš performinu, matos toks ryškus revoliuciškumas, kažkas prieš normą ir gal dėl to, kad aš iš esmės noriu parodyti, kad yra
išeitis ir yra kitos galimybės, apart tos mainstreaminės. I like that my drag king character is like chipper and approachable. Sometimes do some like kind of sleazy, like girlies jokes, right? Especially in the music and lyrics. Doesn't mean that it's like all children friendly, like with the clown noses, and it can still be like sultry, but it doesn't have to be all about drugs and sex, like in like poppers and like this maybe more destructive and like dark side of the party life, which is also like fine and acceptable, and it is around us. I think it's a good alternative. Kokiu savo drag pasiekimu labiausiai didžiuojas? Nu tai, kad iš vis įvyko. Džiaugiuosi, kad man pavyko gauti paramą iš žmonių, gauti paskatinimą ir jaustis pakankamai saugiai, kad galėčiau išeiti į sceną, nes tai visai sudėtinga. Nežinau, galbūt nėra tokio konkretaus kažkokio pasiekimo, nes dar tos daug patirties ir daug pasirodymų neturėjau. Bet man atrodo, kad aš džiaugiuosi, kad aš su kiekvienu pasirodymu jis tvirčiau jaučiuosi, kad jis vis labiau yra išpildytas. Ir man atrodo, kad man didžiausias pasiekimas yra tai, kad aš vis labiau suprantu, apie ką man yra drag ir ką aš noriu to papasakoti. Well, obviously the Baltic Drag King Collective, because it's like not like mine chin and like there's like it wouldn't be there without all the drag kings, but like I think I should be more proud to say that like if I hadn't done it, there wouldn't be this drag king industry in Riga. I know it like helped develop also the Estonian one. Like I haven't been like here that much in Lithuania. You have your own thing going, but I do think that some like echoes do come also to Vilnius and Kaunas, just creating something from like scratch basically, and then like keeping it going, because we started right before the pandemic, and like during the COVID lockdown period we not only like continued to exist but grew even bigger like in numbers and followers, so that is a very amazing achievement. Nebūtų vienas, būtų gal keli. Aš prisimenu, kai pirmą kartą pasirodžiau, jausti, kad kitiem patiko ir ta bendruomenė buvo labai, labai svarbu. Vėliau tą pačią vasarą buvau festivalį ir viena mergina priėjo ir atpažino, ir aš to labai nesitikėjau. Dar labai džiugina, kai žmonės tą prisimena ir kviečia ar laukia mane dar kartą pamatyti. Dar buvo labai, labai smagu, kai su broliu kalbėjau ir jam pasakiau, kad aš irgi esu buvęs ant scenos ir esu performinus kaip drag king. Ir jam buvo taip smagu ir jis taip džiaugiasi. Labai didžiuojas, kad aš galiu ir kitus įkvėpti ir dalintis tuo džiaugsmu. Jeigu galėtum duoti vieną patarimą savo kaip pradedančiam drag atlikėjui, koks jis būtų? Oh my gosh. All the like negative things run through my mind. Just be brave. Pirmiausia, tai mėgautis pačiu laiku toje scenoje, mėgautis tą energiją, kurią tau duoda žiūrovai, nes, tai yra tiesiog kažkoks nerealus dalykas. Pasitikėti savim, nebijot, kad tai nebus tobula, nes neturi būti tobula. Kalbėti su žmonėms, su draugais, bandyti susirasti tą bendruomenę, kuri palaikytų ir kuri tau galėtų padėti. Jeigu nemoki padaryti pats ar pati, gali pagalvoti gal, kas gali padėti. Ar su rūbais, ar emociškai, tiesiog, kad pasakytų gerus komentarus, pasidalintų patirtim. Ir gal čia galimybė bendradarbiauti. Nebijoti daryti kažką kitaip, nes man atrodo, kad aš netikiu, jog drag čia galima įsprausti kažkokius konkrečius rėmus, kas čia yra gerai, kas ne, koks makiažas geras, koks ne. Drag yra, man atrodo, ne apie tai, drag yra pirmiausia apie energiją, tai ta energija ir svarbiausia mėgautis. Show. A friend asked me to share a joke. I really want to do that. In the last minutes. Why did the chicken cross the road? Because